Tęsime laidą ir pirmoji studijos viešnė šiandien yra vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininkė Laura Matijošaitytė. Labadiena. Labadiena. Ir su jumis kalbamės apie įsisiūbuojančią rinkimų kampaniją ir tikrai politikai vis aktyviau dabar mėgins priartėti, matyti prie rinkėjo, o metas toks, kad priartėti per daug ne tik, kad nereikia, bet ir negalima. Pandemija yra pandemija. Ir ponia Matijošaitytė, pirmiausiai ir noriu klausti, ar gali, tarkim, kandidatai į Seimą tiesiog fiziškai pradėti lankyti namus, rajonus, būstus, butus ir tai bendrauti su rinkėjais? Na, iš tiesų, pačioje, galima sakyti, kampanijos pradžioje tai buvo pakankamai sudėtinga, kadangi buvo karantinas, buvo daugybė ribojimų ir tikrai nebuvo rekomenduojami tokie veiksmai, galbūt ir draudžiami tam tikrą formą, kadangi ir susibūrimų ribojimai buvo, tai kampanijos pradžioje tokie veiksmai kaip ėjimas nuo durų iki durų, lankymasis pas rinkėjus, renginių organizavimas, susitikimų organizavimas buvo labai komplikuotas ir ribotas, nors praktiškai nevyko. Birželio mėnesį, kuomet atlaisvėjo ir daugybė ribojimų buvo panaikinti, mes jau pastebėjome, kad atsinaujino įrėjimas nuo durų iki durų, atsirado daugybė renginių. Na ir dabar mes matome ypatingai savaitgaliais, kad tų renginių susibūrimų vyksta labai daug ir, na, ir visos šventės, ir visos bažnyčios apvažiuotas ir ten kandidatai tikrai labai dalyvauja ir na, reiškiasi ir pristatomi yra bendruomeniai vietos ir panašiai. Tai bendrai sakant, iš tiesų jokių draudimų susitikti su rinkėjais, bendrauti su jais tikrai nėra. Tačiau sveikatos apsaugos ministerija yra parengusi rekomendacijas visiems politinės kampanijos dalyviams, taip pat rinkėjams, kaip reikėtų elgtis šioje vietoje. Tai numeris vienas yra rekomendacija, žinoma, laikyti saugaus atstumo. Ir jeigu jaučiami viršutinių kvėpavimo takų uždegimai ar simptomai požymiai tam tikri, tai atitinkamai reikėtų susilaikyti nuo tokių veiksmų kandidatams, kampanijos dalyviams, partijų atstovams, nelankyti rinkėjų namuose. Na, atitinkamai, jeigu rinkėjas jaučia tam tikrus simptomus atėjusius asmenis, jisai turėtų informuoti. Na, geriausia būtų, jog rinkėjai asmenų nepriimtų pas save namuose, o pokalbį pratestų kieme, atviroje erdvėje. Taip pat susitikimo metu vėlgi dėvėtų tiek kampanijos dalyviai, tiek rinkėjai asmens apsaugos priemonės. Po kiekvieno susitikimo būtų dezinfekuojamos rankos, nusiplaunamos rankos, na ir visi kiti higienos reikalavimai, kurie būtų laikomisi. Ir dar svarbus aspektas, vėlgi, jeigu asmuo yra savizoliacijoje, na tai atvykusius asmenys taip pat turėtų informuoti, kad yra savizoliacijoje ir taikomi jam tam tikri ribojimai. Turbūt politikams veido dengimas, ypač galbūt menkiau žinomiems politikams yra na, praktiškai kelias į pralaimėjimą. Jie to labai nenori. Diskusijose, pavyzdžiui, debatuose, kurie prasideda kaip tik šiomis dienomis įvairiausiose Lietuvos vietose, jeigu rinkėjai pamatytų tam tikrų pažeidimų to visų tų taisyklių, saugaus atstumo, veido dengimo priemonių, į ką jie turėtų kreiptis? Nes tai yra, na, turbūt svarbi ir rinkimų kampanijos dalis. Taip, jokios abejonės, na, ir kandidatams prisistatyti, save pristatyti ir pateikti savo veidą, tai jiems yra labai svarbu šioje vietoje, bet jeigu taikomos visiems vienodos sąlygos, jeigu reikalaujame iš visų diskusijos dalyvių laikyti saugaus atstumą, dėvėti tam tikras asmens apsaugos priemonės, ar tai būtų kaukės, ar tai veido skydeliai, tai na, visiems turėtų būti lygios sąlygos. Na, ir jeigu vienas ar kitas na, ir kandidatas atsisako tas priemonės dėvėti, tai vėlgi klausimas yra ir patiems, ir diskusijos laidos vedėjams, ar čia nepažydžiamas yra tam tikros taisyklės. Na, o tos visus klausimus, kaip uždarose erdvėse elgtis ir kokią atstumą laikytis, kokias asmens apsaugos priemonės dėvėti, tai reguliuoja ir sveikatos apsaugos ministerija ar policijos departamentas, na, kurie gali už tam tikrus veiksmus ar nesilaikymą tam tikrų reikalavimų taikyti ir administracinę atsakomybę. Keliaukime prie dovanų rinkėjams. Kaip yra su jomis? Aš jau esu girdėjusi atveju, kai į biurus vaikšto ir dalyja tušinukus, rašiklius, ženkliukus. Ar tokia atributika su partijų arba konkrečių kandidatų atvaizdais yra galima? Na, įstatymas sako labai paprastai, kad politinės kampanijos laikotarpiu negalima papirkinėti rinkėjų. Tai negalima papirkinėti rinkėjų dovanomis, paslaugomis ar tai kažkokiomis kitomis materialinėmis gėrybėmis. Ir numatomos tam tikros išimtis, tai yra spausdintos medžiagos, biografijos, programų, kitos reiškiasi spausdintos medžiagos leidinių dalyjimas rinkėjams, kurie tie leidiniai, jeigu yra pažymėti atitinkamai partijos kandidato simbolika, pažymėta, kad tai yra politinė reklama, tai tuos leidinius galima, bet na, prieš keletą
keletą metų, kaip mes turėjome populiarius rinkėjams dalyjamus mažareikšmius daiktus, buvo puodeliai, įvairios augalų sėklos, arbatos ir panašus dalykai, net ir rinkilų turėjome, kur norėjo kampanijos dalyviai, kad būtų deklaruojami vyriausiai rinkimų komisija, tai tos priemonės ir tos dovanėlės tikrai yra negalimos ir gali būti prilygintos rinkėjų papirkimui. Na ir šiais metais mes turim tam tikrą išskirtinumą, kuomet ir su nariais daugybę kartų diskutavome ir vis nerandame to bendro verdiklio, kaip reikėtų vertinti valstybės politikų, tai yra ir ministrų kabineto narių, ir Seimo narių, ir merų, savivaldybių tarybų narių, ir kitų po valstybės politiko apibrėžimų patenkančių asmenų dalyjamas reprezentacinės dovanas, reprezentacinius suvenyrus. Nes na viena vertus, jie eidami pareigas tokius suvenyrus tikrai gali dalinti esant tam tikroms progoms, bet na kita vertus, mes susidarėme su klausimu, o kaipgi kampanijos metu, jeigu tie asmenys iš tiesų dalyvavo kampanijoje, jie yra kandidatai, ir kaip atskirti, kada asmo dalyvavo kaip kandidatas ir jisai teikia tam tikras dovanas, o kada asmo dalyvavo tam tikrame renginyje, kaip jau pareigas einantis ar tai Seimo narys ar meras. Radote išeitį? Na, kol kas komisija vertino tik tai vieną atvejį ir buvo nuspręsta, kad tas atvejis nėra papirkimas, tačiau ta praktika dar galutinai nėra suformuota. Ponė Mačiešaitytė, dar vienas išskirtinumas turbūt yra veido kaukės, kurias partijos ar politikai gali ženklinti savo atributiką. Tai taip pat yra dovana, nepaisant to, kad naudinga pastaruoju metu. Be jokios abejonės ir kaukių mes nemokamai niekur negautume, jų nieks nemokamai nedalyja, jos turi tam tikrą materialinį išraišką, tai tokiu atveju kaukės dovanojimas jau būtų laikomas papirkimu. Ir jeigu rinkėjai tokiu atveju fiksavo, pastebėjo, kad kampanijos dalyviai, partijos kandidatai rinkėjams dalyja netlygintinai kaukės, tai tokiu atveju reikėtų tikrai pranešti vyriausiai rinkimų komisijai, mes vertinsim kiekvieną situaciją ir, kas žino, galbūt toks veiksmas akcija bus pripažinta rinkėjų papirkimu. Aš dar noriu paklausti apie vieną svarbų dalyką, štai ir šiandien 51. Naujas COVID-19 atvejis, kas gali paneigti, kad lygiai taip pat bus ir spalio 10-11 vėl panašių užsikrėtimų skaičius. Ir kaip elgti žmonėms, jeigu jiems yra aiškiai pasakyta, jūs negalite eiti pajutę simptomus, o juolab turėdami jau atsakymą, kad sergate. Bet jie tą sužinojo tik penktadienį, tik šeštadienį, arba iš vis tik sekmadienį. Ar čia vyriausiosios rinkimų komisijos nariai jiems padės, kaip nors atiduoti balsą? Na, nariai nežinau, bet mes turime sukurti mechanizmą, kuris padėtų kuo didesniam ratui asmenų balsuoti. Ir šioje vietoje balsavimas namuose vyksta penktadienį, šeštadienį. Tai asmenys, esantys saviizoliacijoje, turi galimybę balsuoti namuose. Tam jie turėtų pateikti vyriausiai rinkimų komisijai prašymą, kad aš... Turbūt pakankamai iš anksto. Pakankamai iš anksto, bet jeigu atsitiktų taip, kad ir būtų nesilaikoma terminų prašymo pateikimui ir tas prašymas atsirastų penktadienį arba net ir šeštadienį, kuomet dar vyksta balsavimas namuose, tai tikrai su komisijomis spręstume, kad kuo didesniam ratui asmenų būtų sudarytos tas galimybės balsuoti. Žinoma, tuo atveju, jeigu asmuo patektų į saviizoliaciją sekmadienį, sekmadienį balsavimas namuose jau nėra organizuojamas, tai yra organizuojamas tik tai rinkimo apylinkėse, tai jeigu nebūtų visuomenės sveikatos centro leidimo palikti saviizoliacijos vietą, tokiu atveju asmenių galimybės balsuoti būtų ribotos. Dėkui Jums, vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininkė Laura Mačiešaitytė, apie balsavimą ir rinkiminę kampaniją pandemijos metu. O visai netrukus mes studijoje pasitiksime vyriausią šalies epidemiologę Loretą Šoklienę ir kalbėsime apie tai, kad na, užsikrėtimų skaičius kelia nerimą ir kokiu keliu ketina eiti Lietuva, ką patarė epidemiologai, netrukus įsiaiškinsime. Likite kartu.